su draugu ėjom. Ir taip dieną saulė jau pavasarėjant, apie vasario pabaigoj pavasarėjant. Ir sakau, jau draugelį varom, bet čia bus nekas. Ir žiūrim, vieni eina pūks prie krašto in lūžų. Kasmet didelis ugniagesių gelbėtojų galvos skausmas yra žvejai. Šiemet gelbėtojai ant ledo buvo kviečiami beveik 2 kartus dažniau negu pernai. Ugniagesiai gelbėtojai pateikė kraupę statistiką. Per šių metų sausį vandens telkiniuose nuskendo 6 žmonės. Pernai per tą patį laikotarpį 1. Viena priežasčių, kodėl metai prasidėjo baisia statistika, žmonių neatsargumas ant ledo. Marijampolės gelbėtojai sumanė akciją. Važinėja po mokyklas, vaikams pasakoja, kada negalima lipti ant ledo ir kaip gelbėti įlūžusį. Tai koks ledo storis saugus? 7 centimetrai. Teisingai. Anot gelbėtojų, tvirtą ledą galima pažinti iš spalvos. Saugiu ledu laikomas, kai ledas turi mėlyną atspalvį, o nesaugiu ledu laikomas, kada jau galima įlūžti, tai gelsvą arba baltą atspalvį turintis ledas. Gelbėtojai sako, kad didžiausia klaida pamačius skęstantį žmogų – panika ir galimybių neįvertinimas. Pastebėjus įlūžusį, privalu pirmiausia iškviesti pareigūnus bendruoju pagalbos numeriu ir tik tada žiūrėti, ar įmanoma skęstančiajam padėti, kol atvyks gelbėtojai. Dažniausiai gal neįvertina savo jėgų arba kartais gal per daug pasitiki savo jėgom ir ko pasekoju, kartais ir nepavyksta suteikti tos pagalbos, tenka gelbėti abu ir nelaimėlį ir patį, kuris bandė suteikti pagalbą. Lipant ant ledo privalu turėti smaigus, su jais išsiropšti iš eketės paprasčiau. Prie skęstančiojo reikia artinti šliaužiant ir jokių būdų nebandyti rankomis traukti nelaimėlio. Jeigu įmanoma, bandyti žmogui paduoti kažkokį tai daiktą, kad jis įsikiptų ir bandyti ištraukti iš eketės. Jeigu bijom eiti ant ledo ir jam kažkokį pašalinį daiktą paduoti, tai ant ledo ir nelipkim, tik iškvietę pagalbą, laukim pagalbos. Žiemą žmogus vandenyje gali išgyventi iki 20 minučių. Anot gelbėtojų, jei skęstantysis paplaukė po ledu, jokių būdų nebandyti jo traukti. Ugniagesiai gelbėtojai turi specialią įrangą. Matote, krito į eketę draugas, draugė, ką darysit? Tai pirmiausia, tai kviesim pagalbą. Tai tik pirmiausia, ką reikėtų daryti, tai yra kviest pagalbą. Nu, atsakyk. O paskui žiūrėt, kad nenumirtų. Ar drįstum pats eiti traukti? Jo, tai kodėl ne? Nu, iškviečiau pagalbą, paskui numečiau gelbėjimo ratą, jei turėčiau virvę kokią ir traukti bandyčiau. O jeigu tų daiktų neturėtum? Tai skudurą kokį, kad užsikabytų. Apžiūrėčiau visą situaciją, kokia jinai yra, kad pats neįlūščiau. Pareigūnai sako, kad tokios pratybos vaikams yra kur kas vertesnės, negu į galvas kišti teoriją. Reporterė Geda Kumžinė, Marijampolė.